kaip ir sklandžiai, pataikėm tritaškius, kaip ir apsigynėm, kaip ir truputį prasileidom. Šiaip varžovas nėra pasilpniausias, rezultatas kaip ir būtų patenkinamas, jeigu ne paskutinės atakos, ko gero. Paskutinę ataką truputį supjovėm ir nebeišėjo atlošti. O šiaip kitą kartą, manau, įveiksim. Pradėjom taip gan gerai nusiteikę, susirinko, sakykim, visą pagrindinę sudėtis. Įsivėlėm į tą žaidimą taškų surinkimą, nes pirmą pusę taškų surinkom turbūt, nežinau, kiek tai nebeatsimenu, bet daugiau. O po to gynybinis žaidimas, biškį trečiam kelni turbūt vyrai pavargo, bet, kaip sakant, vis tiek mūsų komanda nėra tai iš tų silpniausių, tai, kaip sakant, nepasidavėm, biškį pasistiprinom vandenį ir laimėjom.